Labas vakaras, kviečiu žiūrėti trečiadienio žinių laidą. Marijampolės ligoninė siekdama pagerinti onkologinės pagalbos prieinamumą bendradarbiaus su Kauno klinikomis. Algirdo Kumžos fotografijų parodoje budistų religinės apeigos, klajoklių buitis ir Himalajų viršūnės. Įspūdinga cigarečių kontrabanda kelyje Via Baltica. Marijampolės ligoninė siekdama pagerinti onkologinės pagalbos prieinamumą ir testinumą pacientams, kuriems įtariamos ar diagnozuotos onkologinės ligos, pasirašė bendradarbiavimo sutartį su Kauno klinikomis. Ligonius kartą per mėnesį nemokamai konsultuos 3 trečio lygio specialistai. Marijampolės ligoninė pradeda įgyvendinti onkologinės pagalbos prieinamumo projektą. Kartą per mėnesį Kauno klinikų specialistai atvyks į ligoninę ir nemokamai konsultuos pacientus, kuriems reikalinga onkologinė pagalba. Šio bandomojo projekto tikslas – užtikrinti paslaugų prieinamumą ir testinumą pacientams, kuriems įtariamos ar diagnozuotos onkologinės ligos. Tas sutartis yra kaip bandomasis laikotarpis 2014 metai. Per juos pamatysim, koks iš tikrųjų yra poreikis tokių konsultacijų, kiek tai yra reikalinga, galbūt pamatysim ir kokių specialistų reikia labiau, bet kol kas tai yra tik bandomoji sutartis metams laiko, stengiantis priartint trečio lygio specialistų paslaugas prie mūsų pacientų antro lygio sveikatos priežiūros įstaigose. Tai pacientams leis sutaupyti vieną vykimą į Kauną. Ir kodėl taip atsitiks, nes jiems bus koordinuojama tolesnis ištyrimas ir gydymo taktika. Buvo nuspręsta tokią sutartį pasirašyti dėl to, kad vis dėlto eilės pas specialistus trečiam lygi yra gana didelės ir žmonėms reikia daug kartų važiuoti. Tai kaip palengvinimas, vieną kartą mažiau reikėtų važiuoti. Kauno klinikų specialistai Marijampolės ligoninė atvyks kiekvieno mėnesio pirmą ketvirtadienį nuo 10 iki 12 valandos. Pacientus konsultuos trečio lygio specialistai – onkologas, chemoterapeutas, abdominalinės chirurgijos gydytojas ir gydytojas dermatovenerologas. Siųsti šioms konsultacijoms gali ir šeimos gydytojai, ir antro lygio specialistai. Jeigu siunčia šeimos gydytojas, tai pirmiausiai iš anksto pacientą turi nukreipti antro lygio onkologo konsultacijai, nes tos konsultacijos metu bus patikslinamos indikacijos dėl trečio lygio specialisto konsultacijos būtinumo. Siunčiant užpildyti formą 27 ir nurodyti atliktus tyrimus. Atkreipiu dėmesį, kad tai bus sprendžiami pirminiai neaiškus klausimai, pirminės diagnostikos dėl ištyrimo taktikos tolimesnės ir gydymo, o tie pacientai, kurie lankėsi ir gydėsi ir stebimi trečio lygio gydymo įstaigose, jie ir toliau turės ten lankytis. Jeigu trečio lygio specialisto konsultacijai nukreipia mūsų antro lygio specialistas, jisai iš anksto pacientą registruoja onkologijos kabinete, užpildo formą 27 trečio lygio specialistui su konkrečia konsultavimo priežastimi ir atliktais tyrimais. Pirma konsultacija Marijampolės ligoninėje vyks gruodžio 5 dieną. Onkologinės pagalbos pasiekiamumas lemia, ar žmogus gyvens ar ne. Tikimasi, kad glaudesnis bendradarbiavimus su kolegomis padės paprasčiau spręsti klausimus dėl tolesnio gydymo ar komplikacijų. Planuojama, kad Kauno klinikų gydytojai ne tik padės pradinėme etape sudaryti tyrimų planą, bet kartu atliks ir švietėjišką misiją, aptardami konkrečius atvejus suteiks naujų žinių, supažindint su profilaktinėmis programomis. Onkologija tampa vis sudėtingesnė, tad onkologinė pagalba centralizuojama ten, kur galimas įvairių specialybių gydytojų bendradarbiavimas. Tačiau šeimos gydytojai ir toliau lieka atsakingi už onkologinių ligų profilaktiką, ankstyvą diagnostiką ir tolesnį pacientų stebėjimą.
Metų pabaigoje padidėjus tranzitinių krovinių gabenimui, Lietuvos muitinės mobiliosios grupės sustiprino transporto priemonių kontrolę keliuose. Didžiausias dėmesys skiriamas tarptautiniam greitkeliui Via Baltica, kuriame šiuo metu ypač suintensyvėjęs krovinių gabenimas. Vakar kelyje Kaunas Marijampolės Suvalkai pareigūnai patikrinimui sustabdė vilkiką DAF. Automobilio vairuotojas Kalvarijos savivaldybės gyventojas sakėsi iš Estijos į Slovakiją vežas baldų furnitūrą, bet patikrinus detaliau paaiškėjo, kad šis vilkikas buvo nelegalių cigarečių sandėlis. DAF puspriekabė buvo pilnutėlė cigarečių dėžių. Pareigūnų manimu čia turėtų būti beveik 1,5 tūkstančio dėžių rūkalų. Vairuotojas sulaikytas 2 parom. Dar vienas toks važiuojantis cigarečių sandėlis sulaikytas Panevėžio rajone. Iš ankstiniais vertinimais bendra 2 vilkikuose sulaikytų cigarečių vertė gali siekti apie 9 milijonus litų. Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato areštinėje susižalojo nuteistasis. 34 metų vyras ranką žalojosi nenustatytų aštrių daiktų. Tačiau laisvės oro įkvėpti nuteistajam teko mažai. Suteikus medicinos pagalbą, vyras grąžintas į areštinę. Vis aktyviau veikia sukčiai apsimetantys prekiautojais internetu. Į policiją kreipėsi marijampolietė, kurios 16-metis sūnus viename interneto skelbimų puslapyje rado skelbimą apie parduodamą telefoną ir įtariamo pardavėjo sąskaitą pervedė beveik 1,5 tūkstančio litų, bet telefono negavo. Analogiška situacija pasikartojo ir 37-erių marijampolietei, kuri taip pat susiviliojo skelbimu apie parduodamą telefoną, tačiau pervedusi pinigus prekės negavo ir suprato buvusi apgauta. Įtariama, kad Jam atvejais pinigus neteisėtai išviliojo tas pats apsimetėlis. Dėl įvykių pradėtas ikiteisminis tyrimas. Pareigūnų pagalbos taip pat prireikė į žūlėje apvoktai moteriai. Pasak 34 marijampolietės, jai būnant maksimą parduotuvės automobilių stovėjimo aikštelėje, nepažįstama moteris iš jos piniginės atvirai pavogė beveik 1,000 litų. Vagies neišgazdino nei šviesus paros metas, nei atvira vieta, kur visada būna daug žmonių. Šis atvejis dar kartą primena, kad savo pinigus reikia labai saugoti piniginės, nesinešioti atvirai, o rankinę visada laikyti užsegtą ir arti savęs. Taip pat vis dar nesiliauja ir telefoniniai sukčiai. Dažniausiai kartojasi šiuo metu populiariausias scenarijus, kai paskambinęs asmuo prisistato policijos pareigūnų ir apgaulės būdu sužino internetinės bankininkystės kodus. Taip nutiko ir 54 Kazlų Rūdos savivaldybės gyventojai, kuri išdavusi sukčiams kodus, vėliau sužinojo, kad jos vardu paimti greitieji kreditai. Pus 3,000 litų žalos piktavaliai padarė Marijampolės aeroklubui. Į klubo patalpas patekę įsilaužėliai apgadino čia buvusį vaikų mokymui skirtą brangų sklandytuvam. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Algirdas Kumža Marijampolėje pristato fotografijų parodą Himalajai. Joje spalvingos budistų religinės apeigos, klajoklių buitis ir įspūdingos Himalajų viršūnės. Aistringas keliautojas ir diplomatas teigia, kad spalvų, žmonių ir situacijų įvairovė rytų šalyse fotografui suteikia daug galimybių. Viešbutyje Europa Royal parodą Himalajai pristato Algirdas Kumža, keliautojas, alpinistas, nepriklausomybės akto signataras, diplomatas, buvęs Lietuvos ambasadorius Ukrainoje, o dabar Arvi įmonių grupės tarptautinių ryšių ir komunikacijos vadovas. Kumža Himalajuose lankėsi daugelį kartų. Anot parodos autoriaus, spalvų, žmonių ir situacijų įvairovė rytų šalyse fotografui suteikia daug galimybių. Algirdas Kumža sako, jog fotografija pirmiausia magiška šviesa, o ten rytuose jos visada būna. Vienas iš minčius yra pasakęs, kad trumpiausias kelias į save yra aplink pasaulį. Tai matyti ir su manim taip atsitiko. Labai energingai keliauti aš pradėjau sulaukęs tik tai 40 metų. Tiesiog atsirado galimybės, daugiau laiko, finansinių galimybių. Ir draugai atsirado, kurie jau buvo kelius praminę. Ir taip 98 metais mes iškeliavome į Himalajų regioną. Kilome į kalnus, leidomės srauniomis kalnų upėmis ir aš pradėjau fotografuoti. Tai nebuvo mano pirmosios fotografijos, aš fotografavau mokykloje, gal 6-7 klasėje, fotobūrelį lankiau, bet po to nutraukiau šitą veiklą.
Ir būtent Himalajuose aš pradėjau iš naujo fotografuoti ir paskui, kai padariau tas nuotraukas, pats nustebau, kad visai neblogai išėjo. Draugai pasakė, kad labai įdomu ir paskatino pirmąją parodą Vilniuje surengti. Parodos autorius sako, Tibete buvo 3 kartus, o kiek kartų klajojo po Nepalą ir Indiją jau ir nebesuskaičiuoja. Savo kelionių metu Kumža fotografavo piligrimų šventajame Kailašo kalne, budistų religinės apeigas Mustangų karalystėje, klajoklių buitį, Himalajų viršūnės ir dar daug ką. Aš labai mėgstu portretus. Yra ir tokia viena liūdna nuotrauka iš laidotuvių, tai yra kremavimo procesija, kada liepsnos tik apima kūną ir prasideda kremavimo ceremonija. Yra linksmesnių nuotraukų, tokių su tais šventaisiais, kurie ten plaukais ir apsiskleidė ir jie niekada nekerpa tų plaukų ir nekerpa nagų, jie tokie save šventaisiais laiko. Yra iš Tibeto, iš tikrojo Tibeto ir apleistų vienolynų ir tų žmonių buities. Na, trupučiuką yra iš alpinizmo. Į klausimą, kodėl šios šalys traukia, parodos autorius sako, sau dar neatsakęs. Tai yra kažkokie vidiniai genetiniai dalykai, tiesiog aš nuo vaikystės prisimenu, kad aš norėjau keliauti. Tai buvo Tarybų sąjunga, kaip sako, tuo metu į Mėnulį skrydis buvo realesnis negu na, kelionė kur nors į Niujorką ar Himalajų regioną. Bet aš svajojau. Aš svajojau keliauti, aš svajojau prasiveržti pro tas geležinės uždangas. Na, žinoma, 98-ais tos uždangos jau buvo atsivėrusios ir tuo metu ten Kaukazo kalnai Rusijoje ar kur nors kitur, jūs mažiau domino, mums atsivėrė patys aukščiausi pasaulyje kalnai. O tokie yra Himalajai. Visi aukščiausi kalnai pasaulio, 8-ukai tie vadinami, aukštesni negu 8000 metrų, jų 14 yra, jie visi yra Himalajose. Ir mes puolėme tenai. Nors tuo pat metu keliavom ir kitur, ir Čilėje, ir Meksikoje, ir taip toliau. Tiesiog viskas vyko savaime, gal tai buvo savęs paieškos, gal tai buvo smalsumas, aš esu nepaprastai smalsus žmogus. Na ir žinoma, mane patraukė rytų pasaulis tuo, kad ten nepaprastai daug žmonių, nepaprastai daug spalvų, kvapų. Kitiems tai nepatinka, kai kurie indienų važiuoja ir sako, mano kojos daugiau čia nebus, bet aš pajutau, kad ten mano vieta. Kumža yra surengęs keletą fotografijos parodų Lietuvos galerijose ir muziejuose, jo darbai spausdinti daugelyje Lietuvos žurnalų. 2005 metais Kumža išleido knygą Himalajai vienos ekspedicijos dienoraštis. Apžiūrėti fotografijų parodą Himalajai viešbutyje Europa Royal galite iki gruodžio 14 dienos. Tai tiek naujienų paruošėme šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas gražaus vakaro. Sudie. Ir pasaulio čempionai Žuvėdra, Švento Kristoforo kamerinis orkestras, Liudas Mikalauskas, Evelina Sašenko, Ovidijus Višniauskas. Lapkričio 22 dieną Kauno halėje Rudens Reviu. Orų rubrika remia Sumani TV. Naujos kartos Seagate televizija.